Fū, eina savo. Tai, o čia Einšteinas. Labas rytas. Tai kai vakar nutraukiau kadrą jau, kai važiavom į Lenkiją, dar truputį pavažiavom. Po to jau gal šokio 40 km stojom aikštelį, kažkas tai tokio. Ir persikrovėm baidarę. Buvo toksai įdomiai. Permetėm per viršų, nes baidarė... oi. Pilna fūra krovinio, tai reikėjo baidarę kelt per viršų, bet viskas ok. Viskas pakrauta. Daiktus šiandien pašoniai sudėjom atsidarius, tai jokių problemų, bet taip sunkiai tilpo, bet tilpo. Tai čia kažkas buvo apie antrą, trečią nakties. Jo, kažkas apie antrą. Ir viskas. Tai dabar iki Lietuvos 209 km sienos. Va, Gintas, Luko tėvukas, prigrėbė mane. Tai tik perkeliam baidarę. Smigau 6 valandom mėgoti, nes jau visas buvo užsikrovęs. O dabar toksai pitstopas, kažką užkasim, išgersim kavutės. Ir dėsim toliau. Net namuose nereikės mėgoti, nes aš galvau kažkaip nepamėgosiu fūrui, bet kad atsiguliau į lovą iš karto. Nieko, bus gerai su užtekai tikrai. Bet daugiausia tai su to varšo problemas būna, tai kad reikia ją skaičiuoti, tai... Na jo, jeigu negali ten stoti 3-4 valandom pro ją važiuoti, pėda. Su draugu praktiškai jisai atėjo pas mus dirbti, žinai. Nu, kelionė atnaudojau visą, bet dar ir po kelionės į trasą virklytę. Ne, bet tai geros nežinėsit. Ne, viskas gerai su jo. Kompaktiškai. Tai anie baliniukai mažesni, tai išeina, jo? Yra ir mažesnių baliniukų, jo. Plauk, o dabar tas dedasi ant čia. Jo, tik reikia atlenkti tuos seseles. Ai, supratau. Atsilenki ir tuo pačiu principu užsifiksuojant viršaus, tada jau ten galite kokią keptuvėlę ar ten. Ai, va taip pat. Jo. Paprastai. Jinai biškis slidoka, jeigu nedidi keptuvę taip, reikia geriau nevažiuojant jau kepti. Jeigu su šitu, tai galit važiuoti, bet... Važiuojant nieks nedaro iš tikrųjų. Jeigu ant to eini, tai nusipirkai tą... Kurį? Elektrinį dulį ir savo jokių problemų, jis tavo važiuoja verdį. Tas tai jo. Ir šitas. Šitą retai naudodavo, bet jeigu pasitegu kokia ten kreiva žemė, ar ten žolė. Aš jeigu važiuosiu parduotuvę, sakysiu jo, labą dieną, sakysiu, čia nuo Aurimus išreklamavo, ką turėsiu padaryti didelę nuomonę. Nežinau, ar sutiks, bet gali pabandyti. Nu kas, Valkai, centriukas. Eina savo. Geras. Aišku, mes ne pro centriuką. Nu ką, viskas. Lietuvėlė. Siena. Jei. Žiūrėk, kelinto? 27 ar 8? 8, ne, taip, va, aš iš Lietuvos išvažiavau 22 birželio. Nu tai mėnesis, 4 mėnesiai ir 6 dienelės, nu, 4 mėnesiai ir savaitėlė, grubiai, kaip Lietuvoj nebuvau. Ir vėl, tik šį kartą jau grįžtų su rudais lapais. Griautais keliais, viską remontuoja. O kai išvažiavau, tai ką, dar tik viskas prasprogė, žali lapeliai, šilta. 25 laipsniai. Ir vėl atgal į 6 laipsnius.
linkėjimai Signedai, linkėjimai. Eina savo. Olia! Sveika sugrįžę! Polinė mano Dėkui. Šau. Dėkui. Sveikinu sugrįžę. Ačiū, ačiū. Direktorius sakė. Sveikiname. Sveikas gyvas. Nu, iškriutau daiktai. Iškriutau. Lengvai dėjo turi baidarę, nežiūriu, tai taip jau. Kaip? Sakau, lengvai dėjo baidarę. Jo, šiaip gan paprastai. Užlipo ant viršaus su kabliu užtraukę baidarę. Ne. Jau. Ką dabar ant ratų kur namo? Jo, tai ką aš čia netoli? Nu va, šaika Britva. Galim nuo rampos, jau? Jo, jo, jo. Nu čia nuo rampos ir ten. Labas. Sveikas. Nu. Viskas. Baigta. Sumesim daiktus į bagažinę. Palauk, pirmą metam, nes... Pirmą metam galome. Dabar mes jau jį paėmėm, jau prie pat navo, mes jį namo ir paleidžiam. Ja. Ja. Home sweet home. Ant stogo ir tuoj mes už pusvalandžio atvešim kažkur. Jauris lieka namuose. Senas geras kiemelis. Dėtas. Home sweet home. Home sweet home. O veidrodis naujas? Tas dužo. Dužo? Spintos durys krito. Šitos spintos? Šitos durys krito į veidrodį. Nice. Nu ką, home sweet home. Eina savo. Mano kambariukas. Wow. Kaip viskas mažo čia. Vėl jau ties kaip dėžutį uždarytas. Jo. Eina savo. Taip kaip palikau prieš kelionę. Taip kaip palikau prieš kelionę. Viskas tas pats. Netgi Skandinavijos žvaigždės. Wow. Oho, kaip užaugo. Mano medelis. Kaiminėliai. Gitarėlė. Jo. Kambario pasilgau. Namų turas. Valtis. Reikės išspirtą valtį. O, mano dviratukas. Laukia manęs. Hei. Žinau, kad laukia. Jo, niekas nepasikeitė. Eina savo. Jo. Plaukai užaugo. Biškė. Jaučiuos taip kaip po Skandinavijos kelionės. Ta prasme, toks pat jausmas, kai mėnesis po mėnesio būni vis atviroje gamtoje, tik, na, kaip palapinį pernakoji ir vėl atviroje gamtoje, ir taip, mėnesis po mėnesio. Ir dabar, kai grįžti į dėžutę, toksai, toks keistas jausmas, toks izoliuotas, what, kodėl taip yra. Jo. Ne, šiaip tai ką, ta prasme, dabar reikia man tiesiog vengti masinių susibūrimų vietų. Testas vis tiek yra neigiamas, tai atsargiai, kažkur išeisiu, bet stengsiuos nemasiškai. 10 dienų, tai šiandien yra 28, tai kas ten gauna spalio lapkričio.
lapkričio 7-8 tom dienomis jau galėsiu kaip ir laisvai, bet dabar kai karantinas, visi sukaukiam net ir laukia, baudos. Tai matysim. Labas! Labu, mano vaikas. Nu? Labu. Lerkeni, aš to paštų dažu. Kaip tu? Apdegęs. Degės. Degės. Čia tamsi viškiai. Nu, kaip namučiai. Baltus sūris, kur. Gerai, viską va, pakuojosi. Dėliojosi. Dėliojosi. Nuvežėt baidarę. Aišku, tu čia po visos galvoj parodai. Saulius iš darbo paėmė. Jautis. Suklijuoti reikia, biškai. Ką, šitas? Na ja. Ne, čia taip ir turi būt, žinok. Ta, ai, vaikščiate? Jo, tai dažniausiai tuos kaukulės šitus pameta, žinai. Ai, iškrenta ir būna be šitos nosės. Tai na, man sakė, net LSU universitetas neturi tokios geros kaukulės. Jo. Viskas čia kipiki. Ai, tau dar, mama, dos. Čia įdėjau. Paroso? Siurprizas. Ne. Paroso. Nežinau, man nesuskilo. Oho. O, kokios didelės. Gražu, išveisiu, kur? Lėkštės bus. Sriubą valgis, sriubą. Aišku. Ačiū, sūnau. O, apšveisim. O, didelis. O, išitą. Čia tikras. Čia jau tikra. Reiks kažkur kabint. Nežinau. Kiek sveria? Lengva. Lengva ta kaukulė. Ai, nu vis tiek keli kilogramai. Slėptuvė. Kas ten, ai, nuosi dar kažkas ir įkritė čia. Čia nu, jau, būtų gerai apšvietimą yra. Padaryti iš apačios, kai gerai šviestu. Bet taip tiek, kur šviesti? Arba iš apačios, arba iš apačios. Į nosį. Ja, ja, ja. Mm-hmm. Buvo viščiukas, nėra viščiuko. Ne. Sveiki visi, esu Aurimas Valjevičius. Ir šiandien prasideda pabaigiu savo 7-ąją gyvenimo kelionę, kuri vadinasi 2800 km. 3067 km Dunojumi. Šiandien yra birželio 22, šiandien yra spalio 28, 5 valandos ryto, 9 valandą vakaro. Kelionė prasideda, kelionė pasibaigė.